Nuo šitos lygos niekad ir nebuvo vaisto, ant kiek iškrypė mes į broliški ryšiai, saisto visus iki vieno individus, bet apie tai nerašo knygos, negirdi sąmonė užmygus, hipiai tobulo pasaulio teoriją skėlė, bet žmogus žvėris, jiem reikia pasaitėlio, akimirką tau akimerkė kitą, per kas tau gerklę nepamiršk, savo nugaros sergėt pilėsiais ir kerpiamą paaugė aukšti komunistinių daugiabučių, masyvai tušti, nors kažkokios gyvybės ten galbūt ir esama, ji tampa nereikšmingo kostiumuotų varnų lesama, pamen, dar buvo toks žaidimas, išgelbėk draugą, dabar nušauk draugą. Ir tai pasauka, nedangų šviesus pakeitė spalvą, išganimu tapo tik tai kulka į galvą. Apsiginklavimas būtinas, ratai ir lytai privalumas. Aišku, čia jau ne kuklės sumas. Viena, žinau tikrai, patirties pakojate už tai, ko neišmanot. Nesuprantat, stovite nuo seno, jau norėjau susprogdinti Hollywoodą. Iki mama lagamina bombų prisigrūdau, supiso viską, online pažintys. Bobos ne prieš mus, o prieš internetą. Pradėjo gražintis, ar turim sąžinės dar kiek. Neišgėriau paskutinį butelį. Visa ta stumdo žemės rutulį, kaip tik tai nori. Kažkaip nerūpi man story, nes iš galvos neišeina memento mori. Purvo pilni gražuoliai ponai ir ponės, bet grožiu jiem ir suteikia to purvo vonios, tai taip išeina. Tai kas viduje gražiausia, tik to grožio už jokius pinigus negausi. Prikola kaina būna, gyvybė tai gyvybė, tik prikolas nuvalkiotas, kaip ženklas Coca-Cola. Šeimininis barnis perauga į įkaitų dramą, pasakos baigęs blogai per panoramą. Kai namuos nebūna, nei mamos, nei tėčio, ne vienas pistoletų sausmilkinį liečia. Ir kas būtų pagalvojęs, jis buvo užtaisytas, o taip norėjau pamatyti, koks bus kitas rytas. Tačiau išskridau į laisvę, kur raudonų šviesų nereikia paisyti.